Dainiaus Šalingos Ūdro keitėjų pakaitalų paieškos vyksta? Oi, nu, jeigu viskas tvarkoj, pirmadienį turėtų Lukauskis būti. Pagal viską tvarkoj. Tai aš jau galvoju, mums kažkiek tai bus. Kažkiek tai bus lengviau, bet vis tiek, kaip bebūtų, aš nežinau, mes šiais metais taip mums išėjo, mes visą laiką mes tų ketvirtų numerių, tokių, kai sakoma, į ketvirtų, netikrų, Venėje būdavo, Relikas gali žaistis, Labuckas galėdavo žaisti. Šiais metais mes tokį vieną žmogų turim kisėlį. Ir tai mums yra problema. Su Lukauskiu metam pasirašot? Nu, tai aš nežinau ten visų tokių, bet aš manau, stengsimės, kad iki galo sezono, nežinau, nebent jis ten bus gal kažkokia punktas, labai gerą pasiūlymą kokį gausiai. Aš su tais gerais pasiūlymais paskui blogai gaunasi, ne ateina, iš karto išeina? Prienai pripratę, pažiūrėkit, pasakykit, praeitais metais, už praeitais metais gal 7 ar 6 žaidėjai išėjo, mes prie to pripratę.